Kas trukdė dvejus metus konkretinti? Ne, na, dvejus metus, tai paklauskit va kolegų, kurie balsavo prieš urėdijų reformą, tai galbūt jų paklauskit. Žinot, geriau neklauskit, nes tada aš pasakysiu, kad toks keistas sutapimas po jūsų įvykdytos urėdijų reformos, kurios labai norėjo medienos pramonės perdirbėjų, reiškia, turtingiausių žmonės, praeitą kadenciją labai norėjo, nepavyko, šią kadenciją labai norėjo, pavyko. Ir keistas sutapimas. Per šiuos metus, 17 pabaigoje ir dabar 18, plynų kirtimų valstybinėse miškuose drastiškai padidėjo. Viršė privačių miškų plynuosius kirtimus. Ir Facebook'e ir matė daugiausiai. Ne Facebook'e, aš turiu statistiką iš tarnybų. Bet čia paskutinių metų, tarnybų. 5 metų laikotarpį. Ne 5 metų, paskutinių metų. Kirtimų apimtis. Buvo taip, o dabar 18 metais sutampa su gerąja reforma, šokas staigiai. Tai paaiškinkit, jūs padarėt viską, ko iš jūsų norėjo medienos perdirbėjai, o jie norėjo, kad būtų viena urėdija, su kuria lengva tartis, kad kristų kainos ir kad padidėtų kertami kiekiai. Visą tai jūs įvykdėt. Tai ką jūs čia kalbate apie... Pone Paluckai. Aš matau, kad diskusija yra labai technokratiška ir labai daug detalių, kurių tikrai daug kas nesupranta. Ir mes kalbam apie kirtimą. Aš noriu kalbėti apie nekirtimą. Ir visuomenė, iš tikrųjų, tūkstančiai žmonių nori girdėti apie tai, kaip mes nekirsim. Ir tikrai tam nereikėjo urėdijų reformos taip. Ten yra kitas klausimas, vagystės, neapskaitimai, ai be kitų. Bet tai netrukdė įgyvendinti politinių pažadų mažinti plynų kirtimų skaičių. Tai, kai aš girdžiu, ką sako kai kurie skambinantis, miškas yra ūkinis, čia perbrendis, čia tas, reikia nupjauti derlių ir panašiai. Žinot, visuomenės branda pasireiškia tuo, kad kartais į tuos pačius dalykus pradedam kitaip žiūrėti. Ir matom, kad tas miškas yra ne kietmetriais, ne kubiniais metrais, o galų gale didesnė pridėtinė vertė. Ir kas atsitiko dabar? Kodėl visuomenė, sakykim, taip užsidegė? Todėl, kad gana yra gana. Per daugelį metų, per beveik 30 metų mūsų nepriklausomos Lietuvos, tie žmonės, tie visuomenininkai, kurie brendo, augo, eidavo į mišką grybaut, pamatė, šito miško nebėra, šito nėra, ir sako, klausykit, tai gal jau gana, tai yra viešasis interesas, mes norime miško, ne medienos, toks dalykas, žmogaus sąmonė, kaip perbrendęs medis, nėra. Jūs šnekate ekonominiais terminais. Aš neku apie tai, kad aš noriu miško, pas mūsų Valkijoje 7% miškingumas, jo mažai. Tai aš pasisodinu savo mišką ir aš jį saugau. Nu, tai čia yra tiesioginis. Žiūrėkit, mes nekalbame apie kiekvienam, kam reikia miško jį pasisodinti. Tai čia yra priemonė, kaip mes galime, vadinkim, padauginti, kad būtų daugiau miško ir mes kiekvienas jaustumėme savo miško šeimininką. Pradžiai nustokime kalbant apie valstybinis miškas yra valdininkų nuosavybė, kurie jie kirs ir visuomenei nekištinos. Labai geras klausimas. Tai yra valstybinį mišką palikim mokslininkams, specialistams, kurie šimtus metų dirbo ir būtent dėjo taip, kad šiandien dienai to miško mes tiek turim. Tai yra mūsų visų turtas, kuris yra... Nustokim jį mažinti, pirmas dalykas. Antras dalykas, mes ne tiek daug reikalaujam. Saugomose teritorijose plynų kirtimų negali būti. Taip, mes su ponu Gaižučiu čia per pertrauką šnekėjom, kiek yra tų saugomų teritorijų. Apibrėžkim truputį, čia gali būti netikslumų. Tvarkoj, apibrėžkim, išsiaiškinkim. Bet kitas klausimas, ką ponas Gaižutis minėjo, ten yra privačių miškų. Yra privačių. Ar privati nuosavybė yra ginama? Yra ginama. Bet ar yra viešas interesas išsaugoti masyvą sengirę? Yra. Ką mes galime padaryti? Ūkinė veikla ten yra ribojama, teisingai. Palapinės pastatyti negali, teisingai. Automobilio negali, bet mes galime pasiūlyti galbūt bet išpirkti. Bet plinai iškirst galima. Galbūt galime pasiūlyti išpirkti, o ne iškirsti jūsų mišką, taip? Būtent. Iš tų, ką iškertam, sukaupėt idėją dalį pelno, išpirkti tam, kad išsaugotumėm saugomojų teritorijų masyvus. Čia yra politinė, neteisinė diskusija. Aš tikrai gerbiu tarnybos atstovus. Nu, bet ką jis gali žmogus pasakyti? Toks įstatymas, jis teisus pagal įstatymą. Bet viešo intereso prasme. Mes teisus. Mes už mišką jūsų skirtimą. Mes kartuosim miškas, jūs kirsim. Jūs nieko dabar negirsim. Parodim priešą ir tada kovotim.